Labas vakaras. Tai prašau, mes užimtumėm savo čia. Jūsų ekscelencija prezidente, gerbiama ponia Tulita, ponia Sabonė, gerbiami svečiai. Nuoširdžiai džiaugiuosi, galėdama jūs pasveikinti atvykus į Lietuvą šio valstybinio vizito. Prieš daugiau nei 20 metų atkūrusios nepriklausomybę, Latvija ir Lietuva kartu nuėjo ilgą kelią. Džiaugiuosi, kad pernai, minėdami 20-asias nepriklausomybės atkūrimo metines, tą darėme kartu. Kovo 11 dieną jūs, prezidente, viešėjote Vilniuje. O gegužės 4 dieną turėjau galimybę metinę progą pasveikinti ir visus Latvijos žmonės. Šis jūsų valstybinis vizitas įprasmina ištisą etapą mūsų valstybių raidoje. Per pastaruosius 10 metų abiejų šalių žmonės daug dirbo ir pasiekė gražių rezultatų. Tiek kiekvieną savo, tiek bendruose reikaluose. Įtvirtiname mūsų šalių nepriklausomybę. Išlaikėme glaudaus bendradarbiavimo saitus. Galutinai įsitvirtiname Europos politinėje ir kultūrinėje erdvėje. Kartu išgyvenome ir sunkumo mokymą. Vieni iš kitų mokėmės, kaip jas įveikti. Jūsų ekscelencija. Mūsų vieno kopijas garas ir vienas asmenis. Mūsų vienyje bendra dvasia ir vienas kraujas. Taip skelbė atminimo lenta, kurią 1932 metais studentai Latvijai padovanojo Vytauto didžiojo universiteto studentams. Šiandien galime drąsiai šiuos žodžius pakartoti. Mūsų šalių verslininkai, mokslininkai, kultūros ir visuomenės atstovai, bendruomenės vis glaudžiau bendradarbiauja. Daugiau bendrų projektų, daugiau bendrų darbų, tik taip mes, baltai, būsime girdimi ir matomi Europoje. Jūsų ekscelencija prezidentė, gerbiami ponai ir ponios, kviečiu pakelti tostą už tai, kas mus vienija, už mūsų šalių sėkmingą bendradarbiavimą, už jūsų ir mūsų gerovę, už veselinimą. Gerbiame, ponė prezidente, ekscelencijos, ponės ir ponai. Džiaugiuosi ir vėl būdamas Lietuvoje. Kaskart viešėdamas jūsų nuostabioje šalyje, aiškiai jaučiu, kad Lietuva nėra tik viena Latvijos kaimyninių valstybių. Iš tikrųjų, tai mūsų brolių ir sesių žemė. Mūsų baltų tautos yra tarsi namo pamatai, bendram, suvokimui, draugystei ir ateičiai. Esu įsitikinęs, kad šimtmečiais mes gesi ir bendrus ryšiai tarp mūsų tautų tapsta stipriniais ir tvirtiniais. Pone prezidente, keliu šį tostą už jūs, pone prezidente, už jūsų lietuvių tautos sveikatą ir laimę, už Latvijos Lietuvos vieningumą, bei klestėjimą, tegyvoja Latvijoje, tegyvoja Lietuvoje.